Pat vakarais atsisėdu pačilintą prasme, nu tiesiog, vat būna. Alekna, 2012, girdėjai šitą muziką ir tu. Kliūnas visur man. Čia Alekna ramiai šilainėse čia vėl repuoja. Jisai kasdieną, kas naktį šitą muziką šnioja. Dabar ramus, tu geriai šampaną, aš pisu free, sakau viską, kas mano širdį. Čia tiek galvoji, dahuja minčių pridėta. Mes susinkę paprastai nežinom savo vietą. Pasiklydę tarp eilučių, tarp savų minčių. Su šitų repu aš visą rajoną išnešti galiu. Rankas į viršų keliu, nes save pats myliu. Pats so fainas mano dainas, mano rimai, mano grimai, mano įkvėpimai. Šie maži žaidimai sukasi, kiekvieną dieną į sukūrį, tu kažką iš naujo sukūrį. Ir aš rūkau šią pigę cigaretę, aš rūkau elemą, pisu į temą, iškeliu problemą, mano teorema kitokia negu tavo. Jeigu nori, gali pamatyti šypseną tos bobos savo. Jinai sukosi, jinai eina, jinai girdi šitą dainą. Ir žmonės čia gyvena, širdise rusena. Laimingai dirba, laimingai ir pasena. Gauna minimumą ir va tokia rutina. Šitas repas čia mane kairina, šampanas vaikina, jau kabina. Jeigu nori, galiu nusivesti tave į Maksimos kabiną. Pabūsim ten kartu, vieni, du, abu, porą bučkių. Argi mergaitė nesmagu, aš matau tavo gražias kojas, matau tos sijonus, be man pochum, aš myliu Kauno visus rajonus. Neapsimetu Maironių, kylu kalnų Milikonių, su autobusu važiuoju ir šitus klitorius skaičiuoju. Girdit suka, matau tą galvą buką. Jeigu nori, gali mane pabaksnuoti per Facebooką. Mažai į lūką, jūs greitai jau išgirsit. Po tokio repo visi nahu čia tiesiai ir numirsit. Ir čia lyja, mes nutraukiam šitą tylą. Ne tie, kur vaikšto su kanistais ir ne tie, kur alkoholį pila. Mes mylim alkoholį, girdi molį. Jeigu nori, prisijunk ir tu čia, broli. Čia kiemas, va. Visas tas padarytas darželis, samdžiau žmogų specialiai, kad tą apželdinimą visą čia gadėsi. Čia per naktį iki ryto sėdžiu čia ant šito byto. Nepramušęs lytų klube, nekalu mojito, nes ne vaikas elito. Šitus žodžius diktuoja man kažkas iš satelito. Iš satelito, iš satelitų. Materialinių vertybių čia jau niekas neskaičiuoja. Kol kiti pahalina, jie Egipte prakaituoja. Kaip ir sakiau, galva sukalitai, mojitai, finansiniai kreditai. Mūsų gatvės purvino šiandien veikia midai. Mano broli 6 forte irgi ten repuoja. Jis kartu su šitą muziką skirtingų stilių šnioja. Būna susitinkam, būna pasiilgstam, būna prisiminę. Būna viens kitus ir apkabinę. Ant stalo guli puodelis naminis kavos. Šito repo muzikos mums niekas neatstos. Dabar sunkiai žiūri pro langą. Nahu jis turi achujieno dydžio šklinę šlangą. Achujieno dydžio šklinę šlangą. Iš kur žinai? Kur žinai? Tu 20 metų su juo pagyvensi, tu irgi žinosi, ble. Dar vieną dūmą ir geriau nebūna. Kas naktį, kas dieną mes judinam savo kūną. Dar vieną dūmą ir vieną geriau. Užsišalinęs porą kiaušinių, va. Porą kiaušinių balandžiai padėjo. Tai nežinau, saugau, juodai dienai, ta prasme. Gal kada jau neturėsiu ką valgyti, tai reikės va šitus paskaldyti. Kokį žodį sakei? Žaidimas čia žaidimas. Porą žodžių, kaip noriu, aš taip drožiu, visų grožiu. Koks žodis? Pasikiškė, kol pasteliaudamas. Pisipiska kažkuliaudamas. Aš kiekvieną dieną gyvenu draugų pasikliaudamas. Jūs visi jokitės, jūs visi tokitės, einat prie altoriaus. O man pochui, aš čia stoviu kaip totorius. Granata, čia mano ataka. Dar vieną kirtį, po šito repo tu gali numirti. Susukam, kas seka, mūsų širdis plaka. Kas sekas dega ir į galvą tiesiai sega. Aš laukiu žodžio, Reno, šitą mašiną gavno. Jeigu nori, čia sukasi Kaunas ir Vilno. Čia visi susijungia, šį muziką atjungia. Kiekvieną dieną mes. Dabar rankose vodka, anniversaris, auksinis šampanas. Mano kišeniai treningo ten guli parakanas. Aš vietinis baranas, po medžių slaipioju kaip Tarzanas. Atsimenu tuos laikus, kai buvau dar pats senas. Čia storytellingas, pas mane buvo šilelis telikas. Kai girtas grįždavau, biški tolėtė nusimyždavau. Ir buvo noras, kartais buvo amsiment. Bet šitas Vilnius sveikas, tad sakau rajonas, blet. Bachūras maladė.
dėts, mūnų tokių būna pizdėts. Aš laukiu žodžių, ko jūs nieko nesakot. Stipinas, kiekvieną dieną nahu aš esu patinas, kiekvieną dieną aš alkanas, aš esu vilkas naminis, transvaršyras nutrūkęs nuo grandinės. Aš nežinau šito žodžio, mano leksikonas viški neplatus, bet aš paprastas žmogus, tu sakai Stipinas. O sakau, aš nahu nerytis cicinas, čia repas, čia mano brigibekas klepas, atsirado Facebookas, atsirado visos mergos bukas, ratu jos sukas, žmonės su dviračiu važiuoja, kiekvieną dieną ant savo sąskaitas skaičiuoja, eilėraščius čia reklamuoja, žmona prieš miegą pabučiuoji, kiekvieną dieną biški vaistų iš virtuvės išnioji, susmunki ant žemės ir sistema tęsės, tu robotas, sistemai sukasi, ar girdi brolau, jeigu nori pisi, tu jausi mano liežuvį, po šito repo rajone visi baranai guli. Maksimum. Apie viską pagalvota. Mes pysim dar vieną po savo šmotą. Kai kurios istorijos būna tikros, o kai kurios suvaidintos ir išgalvotas. Vien tik tam, kad pakelt reitingus. Bet vaikų akise nesugalvos ir nesuvaidinsi nieko. Tad klausyk. Kaunas City. Čia, klausyk jo. Mažajam Lukui buvo tik 6 metukai, jam jau buvo pradėję kaltis nuolatiniai dantukai. Luko motina sūnų labai mylėjo, kiekvieną dieną į kuprinę sumuštinį dėjo. Per perėją lydėjo, nes sūnum tikėjo, kad užaugęs ir suaugęs kažką tikro pasieks ir didžius kelius nuties. Bet namuose nebuvo vyro, Luko motina sėdėdavo ant pigaus vyno, o Lukas tėvo buvo net nematęs. Be prie šios situacijos sūnus jau būdavo pripratęs, vieno kambario butas, pilkas motinos halatas, kieme stovintis senas baltas Volkswagen Passatas. Dar truputį skolų, į skirtingų bankų paskolų, kad ir kai buvo sunku, jinai tikėjo savo vaikų. Šitam pasaulyje jinai jau sunkiai tvėrė, todėl kiekvieną naktį dachuje rūkė ir gėrė. Kol motina giminėm už paramą dėkojo, tu Lukas atsakymų į paprastus klausimus ieškojo. Kodėl rankos vandenys susiraukšlėja, kodėl pasikai per filmus neateina dantukų fėja. Bet motina galvojo, kad gyvenimą jis suprato, kai Lukui patėvi ahujeną tipo rado. Vyras pasirodė atsakingas ir žavingas, ar prie viso šito šūdo buvo ir turtingas. Bet suprato, kad padarė klaidą, kai per vieną vakarinę laidą, pakeitęs balsą ir vardą, Lukas papasakojo visą istoriją, kas dėdavo šaltom naktim tų namų teritorijai. Kai motina ramia širdim išeidavo į darbą, ramiom akim užverdavo duris. Į Luko kambarį ateidavo patėvis, jis iššiepdavo ir suleisdavo savo purvinus dantis. Tad viena kulka į tavo galvą pedofilę, viena kulka į tavo širdį tu debilę, viena kulka į tavo klyną pedofilę. Tai ko dabar visi baranai po skandalo nutilę, viena kulka į tavo galvą pedofilę, viena kulka į tavo širdį tu debilę, viena kulka į tavo klyną pedofilę. Tai ko dabar visi nutilę. Sandrai buvo 13, Bahūrui 18, miestas 3 golfas, jų greitis 14. Abu jauni ir nuo meilės buvo apsvaigę, pohu jiems buvo, kad net šūlės buvo nebaigę. Bet meilė baigėsi, kai vieną vakarą jisai baigė į vidų. Sako, nesijaudink, pavadinsime į Gvidų. Bet tėvų komanda buvo kaip ir aiški, sako, šitą vaisių reikia kuo greičiau sutraiškyti. O Sandra buvo netokia, ji buvo paprasta, kasdieną kas minutę gyvybę laikė vertybe. Įsivaizdavo, kaip mokina savo vaiką vaikščiot, kaip jis taip pat stengiasi batukų savo užsiraiščiot. Bet tėvų spaudimas vieną dieną paėmė viršų, kai kas minutę žodį abortas jie į galvą piršo. Tada dachuje tablečių Sandra guli ant grindų, paslika jau be jokių gyvybės ženklų. O ant stalo raštelis, atleidžiu žiaurus pasaulį, mes išeinam abu, Alekna 2012. Короче, киска, знаешь, что тебя ждет на дисках? В нашем клубе все будет чисто. Диски, молоко, получаем у входа. Заказ на паре, оплачиваем сходу. Я хочу поиграть в игру, секси-пати ее назову. Эй, диджей, запускай пластинку, начинаем, let's go, let's go. Зачем ты тратишь лавы? Зачем ты бьешься об стену? На секси-пати ты мой, а утром едешь домой. Зачем ты тратишь лавы? Зачем ты бьешься
Самбука текила льется красиво. Нига, ждал этот хит, лови, пацан, держи бокал. Мы пьем этой ночью много-много. Мы курим то, что дано нам Богом. Мы делаем пати как нам надо. Короче, у нас все в шоколаде. Подгоним по темпу су. Под минусочек, Диксон, не жди меня этой ночью. Все твои шансы чуть попозже. Давай потом. Жди нас в клубе, детка, пока отец тебя ищет. Мы будем петь сегодня хиты, а ты не молчи, кричи. Зачем ты тратишь лаве? Зачем ты бьешься об стену? На секси-пати ты мой, а утром едешь домой. Зачем ты тратишь лаве? Зачем ты бьешься об стену? Ты будешь утром с женой.